Pabuvoję kelias dienas Katanijoje, pasiėmėm automobilį ir šiandien važiuojame į Palermą. Pirmiausia, aplankysime Monrealės miestelį. Atvykom į Monrealę, netoli Palermo. Sako, gražus miestelis, mažas. Žiūrėk. Kaip ir visi maži miesteliai, juose yra centrinė aikštė, o šalia pagrindinė miestelio katedra. Važiuojant Siciliją, vidury buvo 39, dabar čia 33 darot, šiek tiek aukščiau negu jūros lygis. Kadangi labai anksti išvažiavom iš Katanijos, tai dar, ko gero, visi italai snaudžia, nors šilta, todėl labai nedaug čia tų turistų, tik keli prekybininkai. Vaizdas į Palermą iš Monrealės. Tai va, Sicilijos sostinė.
Na, o dabar aplankę Monrealę, vykstame į netoli esantį Palermo miestą, tai Sicilijos sostinė.